Sveiki visi. Kraunamės nuo trolerio daug neprisikrausim šunų maisto. Nuvešim į vieną ir kitą. O tu paguldyk jį. Tai ant tų maišų gali paguldyti, nes... Jo, bandysim nuvežti į šventyklą vieną, o to žiūrėsim kitą. Čia nebus tau patogiai taip. Važiavom į pirmą šventyklą. Ten viskas kokie šunis. Sakė, 7 šuniukų šitą turi. Alkanėje. Bet čia tik ir 4 ir tėra, man atrodo, ne? Nu, valgai. Nei šuns, nei vienuolių nematom. Šitą gražį mergantį. Atik čia, nebijuok, ne? Pasitarnausiu savo pati. Penkis broliai. Ne, sudėk čia yra. Einam. Jėzus, eilis vargšai kysta. Einam. Atik pavalgyti. Tik pasaukit, kad tas juodas iš jo netvarkyti. Aš nelabai noriu valgyti. Jau kokie čia šuniukai. Čia šitie irgi, vat, grinai, tokiuose bakūžiuose žmonės gyvena, bet čia... Žmonių nėra, gal keliom dienom išvažiavo ir tiesiog paliko šuniukus. Jau turėtų vargšytės. Atik. Čia dar juodas kaip skrando, bet nebėra. Kažkada sakėm, parodysim žmonėms, kurie sako, kodėl nesirūpina šunims, tai kai žmonės gyveno tokiuose namuose, tai kur jiems? Čia net netai, čia atvažiavo, kaip sakiau, iš Kambodžios, iš Laoso, iš Mianmaro, iš tų kaimininių šalių. Mes, va, pavyzdžiui, važiuojam ten į Vokietiją, į Angliją užsidirbti, nes mums atrodo ten aukso kalnai, tai va, žmonės tiesiog čia atvažiuoja ir jiems čia aukso kalnai ir nors gauna ten tą dar mažiau už minimalų, ten dieną po 15 ten eurų uždirba. Nei vištų nėra, nieko nėra. Kartais galvoju, ar jie įsikrausti, ar ką. Bet praeina ten savaitę kitą ir vėl atsiranda ir vištos, ir žmonės, ir šunis. Va, atvežiavom pas tas šuniukus. Šitas jau senukas visai toks. Ateik čia jam padėklus. Senukas jau visai. Padarku nuos, klausyk toliau. Nes vis prieš 5 metus į pirmą kartą atradom ir jis buvo senas. Ir dabar visai senas. Važiuojam dar pas tigriuką ten to šuniukus, kur likė ir pažiūrėsim. Džiunglių, grinai, va, tokie šuniukai, va, pabėriau maistą, neprisileidžia ir, va, grinai, džiungliuose gyveno tokie. Valgyk, nebijok, pasitrauksiu. Bija. Reikia pažiūrėti, kad pavalgys, kai mūsų nebus. Bijo. Ką? Bijo labai. Čia atvažiavom pas tigriuko. Tigriuko ramus. Parbėgo. Kur ta dainuojantė? Šiandien, kai čia ką? Kai šiuo pom? Kas? Engliškai, duok maistą. Tas juodas ką man smakė? Kur ta šunytė?
Šudnyje. Eik, eik, valgyk. Papratik jiems visą tą maistą. Jis, kelkanė. Vieną šventiką atvežė maistą. Vienam.